Sveiki visi! Lietuvos karaliaus Mindaugo karūnavimo dieną LRT KTS komanda iš Vingio parko transliavo moksleivių dainų šventę. Smalsiai apžiūrėjau transliacijos užkulisius. Pažiūrėkime. Tolimesnis televizijos autobusas yra tarsi spinta. Jame yra laikomos kameros, stovai, kabeliai. O pirmasis – tai kilnojama televizijos stotis – KTS'as. Ši šiuolaikinė montažo studija vienu metu leidžia montuoti net 12 kamerų vaizdus. Kaip vyksta transliacija? Šviesos dalelės, atsispindėjusios nuo dalyvių veidų, milžiniškų greičių skrieja į visas puses. Filmavimo kameros, pagavusios šviesos spindulius, juos paverčia vienetukais ir nuliukais. Per vieną sekundę kabeliais į KTS'ą lekia milijardai elektros impulsiukų. Jei mes užmynę ant kabelio kažkokiu būdu galėtume pajusti tuos rautus, mums apsisuktų galva. Užeikime į KTS autobusą. Transliacijos režisierė susitelkusi stebi operatorių rodomus vaizdus. Ji renkasi, kurį kadrą rodyti eteryje, kad šventė ateitų ir į televizijos žiūrovų namus. Operatoriai smalsiai gaudo geriausius kadrus. Penkta važiuojam. Eisiu į šeštą tuoj. Pasisuk ramiai, važiuok tiesiai, tiesiai. Garso režisierius pastatęs ausis klausosi, kas vyksta scenoje. Jis dešimčių mikrofonų garso signalus apjungia į vieną stereo takelį. Tuo metu vienas iš LRT operatorių užsiropšia ant autobuso stogo. Naudodamas radio bangas į orą pakelia skraidyklę. Jei tai pamatytų Lietuvos karalius Mindaugas, jis išpūstų akis. Kažkokiu stebuklingu būdu žmogelis per atstumą valdo didžiulį keistą paukštį. Keistasis gyvūnas pakyla aukštai į dangų, o ant magiškos plokštelės matosi tiesioginis vaizdas, kurį mato šio gyvūno akis. Tai ne kas kita, o juodoji magija. Tikriausiai sušuktų apstulbęs Lietuvos valdovas. Vingio parke su dronu LRT tiesiogiai filmuoja pirmą kartą. Pabaigai tikriausiai daugeliui kyla klausimas, kaip neįtikėtinas reginys pasiekia mūsų namus. Tiesioginė transliacija radio bangomis perduodama į LRT centrinę aparatinę. Iš jos šviesos signalai šviesolaidžiai skrieja į Vilniaus televizijos bokštą ir kabelinių televizijų serverius. Po kelių sekundžių mes visoje Lietuvoje, o per palydovą už 1000 kilometrų, namuose pamatome vaizdą ir išgirstame garsą. Nei karalius Mindaugas, nei jo patarėjai nieko nežino apie elektronus ir fotonus. Praėjus 400 metų apie tai nesapnavo net pats karalius Saulė ir Rusijos caras Petras I Didysis. Elektronų ir fotonų srautai leidžia sukurti televizijos stebuklą. Tai yra daugybės genialių fizikų ir inžinierių darbo rezultatas per paskutinius 100 metų. O kas mūsų laukia už kokių 800 metų? Čia buvo Mokslo sriuba. Užsiprenumeruokite Mokslo sribos kanalą YouTube ir sekite Facebook'e. Ačiū, kad esate. Iki greito.